pirmiausia, džiaugiuosi ir noriu pasveikinti vyrus dėl to, kad jie užsimotyvavo šitom rungtynėm. Tikrai jautėsi, nu, žiūrint į bendrą tą vaizdą, jau mes atkrintamosios toli, bet buvo svarbu išeiti kaip komanda ir kovoti. Tai pirmiausia, sveikinu su šituo, o antras aš su pergalė. Manau, tikrai pelnytai sukovojom. Buvo nervingų momentų, bet išgyvenom. Labai daug taktikos čia šiandien nebuvo, tiesiog norėjosi energijos ir su ta energija išlaikyta 40 minučių. Kas lėmė tokį fantastišką pirmą kėlinį, 29 taškus per du kėlinius beveik 50. Ar silpna daugiau varžovų gynyba, ar jūsų puikus ten žaidimas amerikiečių vienas prieš vieną? Jo, taškai atėjus Randy Culpepper turėjom truputį prisitaikyti prie to, kurioje vietoje mes esam stiprus. Žaidžiant pozicinį krepšinį lietą su Utena, mes neturim jokių šansų. Mes turim šansus tik tai bėgti, agresyviai dengtis, varginti jų LKL veteranus. LKL veteranai, nes jie jau tikrai kai kas penktą, šeštą, septintą ar sezoną turbūt žaidžia. Tai tai, ko norėjom, mes kaip treneriai, manau, tą ir pasiekėm. Ir tik tai šitai mes šį sezoną galim pabaigti su energija. Ar jau galima sakyti, kad Skapincevas tikrai sustiprino komandą, ar anksti tą sakyti? Taip, jisai yra centras, kurio mums trūko tokio didelio, kuris galėtų laikyti vat, kaip ir Koreniuką, kaip ir Lapetą. Tokio tipo žaidėjas, aišku, trūksta Petrilevičiaus prieš judresnius centrus, ko mums trūko labai Jonavoj, nes jų žaidėjas, lyderis daug sumetė. Tai Skapincevas yra tai, ko mums toj dėlionėj trūko. Jeigu nuo pat sezono pradžios būtume turėję Culpepperį, Johnsoną, Skapincevą, turbūt nebūtume tokioj vietoj, kur esi dabar? Aš nemėgėjęs, kaip būtų, jeigu būtų, bet manau, kad tikrai pergalių būtų daugiau. Sveikinimai Pasvaliui, pelnytą pergalę. Manau, rungtynės ir jų baigti, aišku, nulėmė pirmas kelnys. Tikrai žinojom, kokios rungtynės laukia, kokios sunkios rungtynės laukia. Kalbėjom apie tai, kad Pasvalys yra labai pavojinga komanda žaidžiant namie. Ir viskas, sakykim, viską darėm atvirkščiai, pradėjom nuo klaidų, nuo derinių neišpildymo, nuo jų lengvų taškų, ką vėlgi turėjom nuimti, taip kad tikrai ne labai prastas pirmas kėlinis, kuris nulėmė rungtynių baigti ir tiek, o likusius tris kėlinius jau buvo, sakykim, vyjomės, vienu metu buvom grįžę, vėl kelios klaidos, vėl klaidos tokios, kokių mes privalėjom išvengti ir dėl to tokios rungtynės gavosi. O kokios gali būti priežastys, kad 10 klaidų per pirmus du kėlinius padarė? Sakau, mes tikrai akcentavom tą, aš kalbėjau visą savaitę apie tai, kad mes turim visų pirma ateit su teisingu mentalitetu į rungtynės. Mes su juo netėjom, vadinasi, tai yra mano klaidos, aš galiu prisimti atsakomybę už šitą pralaimėjimą, žaidėjų tikrai nesiruošiu kaltinti, taip kad manau dėl to. Bet ne tik klaidos, bet ir gynyba. Per du kėlinius beveik 50 praleidot. Kodėl nepavyko apsiginti? Ar komandinė gynyba labiau šlubavo, ar individuali? Ir tas, sakykime, ir individualiai padarėm klaidų, ir komandinėje gynyboje nesilaikėm tam tikrų taisyklių, taip kad, aišku, reikia dabar ant karštųjų čia per daug neišanalizuosi, bet turim sėsti, žiūrėti video ir dirbti toliau. Čia nėra kito kelio, kad šita komanda jinai gali žaisti ir jinai gali gintis, tai jinai parodė šiais metais ne vieną kartą, taip kad aš šitą komandą tikiu ir aš tikrai tikiu, kad mes su atėję su teisingu mentalitetu visų pirma mes tikrai žaisim geriau. Gecevičiui labai nekrito, vienas iš 10 metimų ir sunku buvo jam ir gintis prieš jaunesnius, greitesnius varžovus ir žaidė 28 minutės, ne per daug. Mes žinom Martino stiprybę, ta prasme, jisai yra vienas geriausių metikų Lietuvoje šitoj lygo, tai aš vėlgi, ta prasme, mes sukūrėm laisvus metimus, čia dabar guostis verkt, jisai prametė gerus metimus, aš tikiu, kad kitas rungtynės jisai tos metimus sumes, o dėl ko jisai žaidė 28 minutės yra paprastas dalykas, Vaitkus su Delininkaičiu šiandien buvo pasiruošę žaisti, dėl to Martinui teko toks krūvis.
Oh!